Ralis skirtas Lietuvos automobilių sporto legendoms Kastyčiui ir Arvidui Girdauskams atminti, 39-asis Kauno ruduo 2012 pasibaigė vėlyvą praėjusią savaitę sekmadienio vakarą. Turbūt nieko naujo nepasakysiu. Paskutinis Kauno rudens ralis ant atvirų žvyro greičio ruožų įvyko 2008 metais. Tačiau ir tada jis išgyveno ne pačius geriausius laikus. Varžybas Automobilių sporto federacija paskelbė neįskaitinėmis, prie starto linijos stojo viso labo 20 ekipažų, o 2008 Kauno rudens ralyje tuomet nesunkiai nugalėjo Vytauto Švedo ir Žilvino Sakalausko duetas su Mitsubishi Lancer Evo 9. Vėliau ralis iš esmės pakeitė savo pavidalą, siekiant, kad ilgametes tradicijas puoselėjančios varžybos ir skambus jų pavadinimas neišnyktų, buvo pradėtos organizuoti lenktynės, kuriuose susitikdavo ralio mėgėjai bei automobilių sporto veteranai. Žmonės sportui atidavę visą gyvenimą. Ir šįsį, 39-ajame Kauno rudenyje viskas klostėsi pagal kelių pastarųjų metų scenarijų. Prie sezono palydėtuvių starto linijos išsirikiavo 16 ekipažų, kurie su senaja technika varžėsi atskiroje sporto meistrų ir teisėjų veteranų grupėje ir net 44 ekipažai įveikė 150 km maršrutą LAS ralio mėgėjų taurės 5 etapo trasoje. Automobilių sporto seniorai lenktyniavo slalomo aikštelėse Kaune, o LAS taurės ekipažai pirmi įveikė tas pačias rungtis išdundėjo į karinį Kazlų Rūdos aerodromą, kur lenktyniavo kur kas didesniais greičiais ant lėktuvų pakilimo takų. Maloniai nustebino ir tai, jog prie starto linijos kartu su mėgėjais stojo ir garsų šalies sportininkai Ramūnas Šepkauskas, Dovilas Čiutelė, Tomas Stabingis atvairavę kovinę savo techniką. Žinoma, lenktyniavo jie profesionalų įskaitoje ir grėsmės LAS taurės sezono metu dėl taškų kovojantiems ekipažams nekėlė. Tikrai nenuostabu, jog absoliučiai greičiausias buvo Ramūno Čepkausko ir jam talkinusio Sauliaus Dargio ekipažas su Mitsubishi Lancer Evo 9. Vienas greičiausių šalies pilotų 14 greičio ruožų slalomo aikštelėse ir greitose atkarpose Kazlų Rūdos aerodrome praskriejo per 21 minutę ir 38 sekundes. Ramūnui ir Sauliui atiteko pagrindinis šio ralio trofėjus Kastyčio Girdausko atminimo taurė, kurią įteikė šių metų Lietuvos ralio čempionas Saulius Girdauskas. Šitas ralis yra pavadintas Kauno rudens raliu. Garsus ralis tuom, kad tai yra ralis sukurtas ir padarytas Sauliaus tėvuko, būtent ir Sauliaus dėdės, Arvido ir Kastyčio Girdausko atminimui. Tai būtent mane tas labai stipriai pastumėjo. Aš kažkaip tai visgi esu tas lenktynininkas, kuris kilęs iš Kauno, iš pradžio mano bangos klubas. Ir pats pirmas sąlytis būtent buvo su Arvidu ir Kastyčiu Girdausku ir man yra geri labai prisiminimai nuo šitų žmonių, kadangi jie man daug davė pradžios lenktyniavimo, daug davė supratimo, suvokimo, šiltai buvo priimtas. Kiek atsimu tada, būdamas labai mažytis, būdamas 7 metų, tai aš iš tikrųjų būtent iš tos pagarbos šitiem žmonėm ir esu šitame ralyje šiandieną. LAS taurės paskutiniojo 5 etapo varžybą su Subaru Impreza užtikrintai vėl laimėjo Vytis Pauliukonis su Audronium Gulbinu. Beje, šis duetas ir bendroje ralio įskaitoje pasirodė puikiai. Važiuodami standartiniu automobiliu, jie absoliučiai greičiausiam šio ralio lenktynininkui Ramūnui Čepkauskui pralaimėjo tik 43 sekundes. Automobilių sporto veteranai, už kurių pečių tūkstančiai nuvažiuotų kilometrų visos planetos trasose senais gerais laikais, 39-ojo Kauno rudens ralio metu įveikė 9 rungtis. Jei kažkam atrodo, jog mes nelenktyniaujam, jie labai klysta. Finišavę, sakė autosporto seniorai, suvažiavę iš kelių valstybių. Žinoma, neverdam taip, kaip kažkada, tačiau trasoje draugų nebuvo ir nėra. Prakaituodami sukiojam senų moskviečių, volgų, žigulių vairus ir meldžiamės, kad tik jie atlaikytų. Kol kas Lietuva vienintelė valstybė, kurioje organizuojami tokie senų trasos bičiulių susitikimai. Todėl man tikrai nesunku kasmet atsibelsti iš Graikijos ir sudalyvauti ralyje aplink Lietuvą ar Kauno rudenyje, sakė Eduardas Singurindis, nusipelnęs TSRS ralio rinktinės treneris ir vadovas, tarptautinės klasės sporto meistras, o šiandien ir automobilizmo profesorius. Поддерживать интерес молодежи ко всему этому, к традициям, к
Manau, jog palaikyti jaunosios kartos susidomėjimą ir pagarbą senoms tradicijoms bei garsių ir didžių Lietuvos sportininkų atminimui, tai yra vienas svarbiausių Kauno rudens ralio epizodų. Dėl to šios varžybos turi kelis tikslus, kuriuos ne visi mato. Tuo pačiu, kai atvažiuoju į Lietuvą, kas kart matau su meilė paruoštus automobilius. Mane tai šildo. Tai šildo mano dvasę. Mane įta greit, mojų dušų. Šiam automobilių guru iš Graikijos šturmanavo Andris Vingevicas, legendinis sportininkas, kuris kažkada stenogramas skaitė Stasiui Brunzai, Kastyčiui Girdauskui ar Leontijui Potapčikui. Su juo Andris įveikė beveik 26 tūkstančių kilometrų ralį maratoną London, Mexico. Yra draugai, yra gyvi draugai ir tie vaikinai, su kuriais lenktyniavom. Bet šiandien jie jau palaidoti. Kalbu apie Kastytį ir Arvydą Girdauskus. Mes lenktyniavom jau praėjusiame amžiuje už Tarybų sąjungos rinktinę. Kartu važiavau ir su Eugenijum Tumalevičium, ir Kastyčiu Girdausku, Stasiu Brunza, taip kad dėl šios priežasties aš visada esu čia. Girdauskas, Kastytis, Brunzai, tak što поэтому я здесь. Autosporto veteranų sąrašuose figuruoja ir daugiau legendinių asmenybių. Štai pavyzdžiui, viename ekipaže su Volga važiavo Aleksandras Klopičevas ir Sergejus Tučinas. Vairuotojas yra du kartus tapęs TSRS ralio čempionu bei pasiekęs aukščiausią automobilių sporto įvertinimą. Jam buvo suteiktas valstybinio rinktinės trenerio titulas. Tuo tarpu Kauno rudenyje jam šturmanavęs Sergejus Tučinas dirbo Toliačio autotransporto generalinio direktoriaus pareigose. Jei jaunoji karta nežino, ką savo laiku reiškia Toliatis ir kodėl čia rimtos pažintys buvo tokios svarbios, paklauskite vyresniųjų šoferių. Tikrai išgirsite įdomių istorijų. Vardyti autosporto seniorų pavardes ir per gyvenimą pasiektus titulus įvyktus čempionatus galima labai ilgai. Tačiau tai jau praeityje, sakė mums vyresnieji 39-ojo Kauno rudens ralio dalyviai. Dabar svarbiausia mums galimybė susitikti su senais draugais, kurių tarpę pastebėsiu, tik ir girdėjosi kalbos apie tas ir kitas varžybas, kas kada stogą dėjo, ką motoras užkalė ir taip toliau. Suvažiuojam. Pravažiuojam, pasilinksminam, bet varžomės, kaip ne kaip varžomės. Mes su pilotu Praniuku 40 metų sėdim vienam ekipaže. Turėjom gražių pergalių, buvo ir nesėkmių, ką padarysi, bet tai primena jaunystę. O taip, mes labai gražiuoju su ją bendraujam, nu beveik meilužį mašina, tai kol kas nepaveda. Teko nukentėti šiek tiek. O kas atsitiko? Nu, pritrūkom karbiratorius, ten praleidžia kūrą ir pritrūkom benzinų paprasčiausiai. Vairas ypatingai sunkus valgo, kada yra besiprintuvo. Sporto salė reikia gerai dar padirbėti, ar ne? Taip, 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 ir klausėjim viens kitą, ar kruselį padarėjai, ar štangą pakilnojai. Greičiausias sporto meistrų veteranų įskaitoje šįsyk buvo ir po finišo aukštai Arvido Girdausko taurę. Pagrindinį šios įskaitos trofėjų iškėlė žiedininkas Juzefas Malevskis ir Gediminas Abaliauskas, vairavę lenktynininkų sportinę jaunystę menantį FAS 2105. Šįsyk kitose klasėse krypavę ir girgždėję Volgos bei Moskvičiukai prieš, kaip bebūtų kur kas pranašesnį Juzefo automobilį, neturėjo jokių šansų. Kitamet Kauno rudens ralis bus jubiliejinis. Jis šves 40-ąjį savo gimtadienį. Kai buvo taip, bet varžybų vardą mums pavyko išsaugoti, o kitamet ralis vėl turėtų grįžti į Lietuvos čempionato kalendorių. Pasakoja mums varžybų organizatorius Eduardas Jakas. Kitais metais 40-as ralis ir Kastyčiui Girdauskui būtų, jeigu buvęs gyvęs, būtų 70 metų. Tai tokias gražias dvi sukaktis, ralį nusprendėm vykdyti ir jau patvirtinta rugsėjo 7-8 dieną. Tai vėl turbūt darysim ir čempionato etapą, ir last taurė, ir mėgėjai kaip dabar, ir kas norės, tas galės dalyvauti. Planuojam didžiulį renginį, nes jau kaip jau sakyt, pribrendo reikalas dirbti stipriau.
Beje, varžybų metu sužinojome, jog jubiliejinį 40-ą Kauno rudens ralį ketina organizuoti didelė jaunų ir iniciatyvių žmonių grupė. Planai grandioziniai, darbo labai daug. Kauno rudens ralio fiesta laikinojoje sostinėje ir legendiniuose greičio ruožuose kitame turėtų trukti net kelias dienas. Belieka tikėtis, jog geri norai neužstriks ant biurokratinio ar finansinio slenkščio ir ralio fanai vėl sugrįš į Kauno rudens trasas.